pirmiausia, reikia pasveikinti vyrus su puikia serija. 19 iš eilės rungtynių laimėti yra tikrai puikus rezultatas ir sakysim, tikrai įspūdinga serija, kuri tęsiasi jau daugelį mėnesių ir tai yra pats svarbiausias dalykas. Šiandien mes netlikom kažkokių tai dalykų, kurie, sakykim, mus tą seriją padarė tokį ilgą, ne, ir sakau, ir tikrai rungtynės galėjo eiti į vieną pusę ir į kitą, ir tikrai, sakysim, ir Panevėžys nusipelnė laimėti, ir mes nusipelnėm laimėti, ir sakau, paprasčiausiai galėjo pakrypti į tą pusę, nu, o daugiau tai, ką žinau. Šiaip kalbant apie žaidimą, netrodo, kad neatsirado aiškaus lyderio pas jūs, kuris galėtų imtis metimo lemiamų. Pas mus visą laiką, nebuvo tokių drąsių sprendimų. Jeigu jūs stebit mūsų rungtynės, jūs visi rašot, komentuojat, kad Žalgiris neturi aiškaus lyderio ir kad Žalgiris visą laiką tai šauna vienas, tai kitas. Tai taip ir buvo, pirmą pusę iššovė kažkurie vieni, paskui iššoko kažkurie kiti, tai taip jau ir būna. Nu, tiek. Ta paskutinioji Lietkabelio tokia, kaip ten viskas išėjo? Čia mes, kaip sakant, jau daug kartų tikrai esam kentėję nuo nesusikalbėjimo tos pačios pozicijos. Aš paskutinį kartą tą patį minėjau po Madrido rungtynių. Kaip tikrai kenčiam nuo to, sakau, aš net nemokinu dviejų gynėjų, kad susikeisti ir nesiruošiu mokinti. Tikrai buvo du patyrę žaidėjai ir jiem reikėtų tokioj situacijoje susikeisti, bet nežinau. Taip jau yra, sakau, niekada nepraloši rungtynių paskutiniam sekundėm. Viskas buvo jau nuo anksti, mes kažkaip neatsakėme jų fizinį kontaktą ir taip toliau. Kolega klausė dėl lyderio, atrodo, kad Lekavičius buvo tas lyderis rungtynių pabaigoje ir tritaškis. Žinau, Lukas veržėsi, stengiasi, sakau, aš, jie yra žmonės, kartais, kaip sakant, tikrai jam pasiseka, kartais ne, man svarbiausia žmogaus agresija, gynyba ir taip toliau, taip kad jis tą stengiasi, klaidų padarė visi. Labai trumpa Vestermano šiandien. Taip, Lijo labai yra protingas žaidėjas, kuris tikrai, sakau, gali užkamšyti kai kurias pozicijas, bet mes ir be Lijo esam pajėgus išlošt Panevėžį. Bet ką gretose karjeros rinktinės sužaidė Tadas Rinkūnas, ko gero tapo nemalonės, nes tik manai? Nu, žinojom. Kokio tipo jisai žaidėjas, sakau, ruoštis, mes rungtynėm jau ir Eurolygos ir Lietuvos krepšinio lygos jau eilę rungtynių mes neturim laiko, taip kad stengiamės daugiau akcentuoti per video ar kažkas tokio ir žinojom, iš kokių derinių jie meta, tiksliau net ne iš derinių, o iš derinių opcijų. Ir sakau, kažkur mes šiandien nebuvom pasiruošę eiti kautis aikšteliai taip, kaip Panevėžys buvo pasiruošęs. Ir šiandien tiek nepražanga, ar likote nepatenkintas teisėjo darbu? Kaip sakyt tau, momentais buvo tiesiog net, kaip sakyt, ne tai, kad nu, kažkas panašaus į liūdnumą. Momentais net buvo liūdna. Sakau, teisėjai irgi žmonės, jie galbūt turi teisę irgi klysti, tačiau faktas yra neginčiamas, kad kaip žaidžia pirma ir antra komanda Lietuvos krepšinio lygoje negali teisėjauti teisėjai, sakykim, tikrai iš reitingo penketuko. Tam ir yra rungtynės tarp pirmos ir antros komandos, pilna salė, nežinau, taip pat Lietuvos krepšiniui. Ir vėlgi eilinį kartą mes dedamės, kad tai yra kažkokia tai religija, nerodyti šitų rungtynių per televiziją yra dar viena gėda. Taip, kad daug kur yra gėda šiandien, bet svarbiausia, sakau, sveikinu vyrus su puikia serija. Treneris, sakykit, praeitą savaitę laimėjo dvi puikios pergalės Eurolygoje, pats esat kartojęs, kad žaidėjams kartais reikia suprasti, kad jie nėra tokie geri, galbūt šitą pergalę padės vėl susikaupti, grįžti į tą. Galima tą patį padaryti išlošus rungtynės, suprasti, kad blogai žaidėjai ir kad esi kažkoks tai nesi nenugalimas ir taip toliau. Jie žaidėjai, supranti, irgi protingi, sakau, jeigu ir išlošinėjai, gali suprasti, kada žaidi gerai, kada atlieki savo darbą, kada neatlieki. Tai po pralaimėjimų treneriui daug nereikės, aišku, užvedinėti jų. Jie supranta, bet tai buvo galima padaryti ir su pergale. Kaip vertinate Kevino Pangoso pasirodymą šiandien? Kevinas irgi, jisai yra žmogus. Sužaidė vėl dvi iš eilės fantastinės rungtynės. Kažkas kitas turi temti. Todėl ir yra komandinis sportas.